Dieve, pažvelk į Lietuvą, šiandien einančią skaudžiu kryžiaus keliu. Te praeina greičiau ta kančios taurė pro mūsų tautą. Padėk kantriai ir ištvermingai pakelti priespaudos naštą, kuri tendo mums saulę ir skaudina širdį. Mes turim užrašyti kiekvieną okupanto žingsnį, kiekvieną, dėl ateinančių kartų. Laisvės kaina disidentai yra skirtas iš esmės katalikų bažnyčios vaidmeniui Lietuvos laisvėjime. Tenka pripažinti, kad katalikų bažnyčia vaidino labai didelį vaidmenį mūsų laisvės kelyje. Reikia prisiminti daugelį kunigų, kurie buvo tiesiog, pavyzdžiui, verti labai drąsus žmonės, tikri disidentai ir tikri kovotojai prieš sovietinę valdžią, prieš okupaciją. Kodėl paprastiems žmonėms nepatarti, kad tarybiniais piliečiais būti gera? Paprastai iš sakyklos skelbiu Dievo žodį. Ten nieko nėra užsiminta apie tarybų valdžią. Kam jūs taip juokaujate? Anaip tol. Aš apie rimtus dalykus kalbu. Sovietų sąjunga Lietuvai atnešė tikrą laisvę. Katalikų bažnyčia turėjo daug jėgos ir daug tikrų kunigų, daug atsidavusių ir tikėjimui, ir Lietuvai žmonių, kurie bandė priešintis saugumo voratinkliui. Ir todėl Lietuvoje buvo steigiamos pogrindinės kunigų seminarijos. Saugumas ir iš vis sovietinė valdžia labai trukdė tikintiems jaunuoliams stoti į seminariją. Visai bandė juos verbuoti. Na, bandė įvairiausiais būdais pakirsti katalikų bažnyčios šaknis ir katalikų bažnyčios įtaką Lietuvoje. Kaip pavyzdžiui, agentas Petras. Jis netikintis, komjaunuolis, socialistinės tėvynės patriotas. Todėl buvo nuspręsta jam pasiūlyti stoti į Kauno dvasinę seminariją. Įdomu. Vienu metu mane tardė iš eilės apie 17 parų. Naktimis neleido miegoti. Bijodavau tik to, kad kai sumuš, nepasakyčiau kokios nors pavardės. Visa kita juokai. Daug meldžiausi ir taip ištvėriau tos kankinimus. Prisiminkime Katalikų bažnyčios kroniką. Tai leidinys, kuris buvo platinamas 17 metų. Ir per tuos 17 metų jo pagrindinis redaktorius Sigitas Tamkevičius pateko į kalėjimą, tačiau jo darbą perėmė kunigas Boruta. Ir kad ir kokia buvo KGB budri akis, kad ir kaip buvo visa visuomenė persmelkta ir šnipų, ir sovietinio tokios skundimo, bet vis dėlto tas leidinys išliko, jo taip ir neuždarė sovietai. Kur žiūri tavo darbuotojai? Kaip gali tokie dalykai dėtis LTSR? Mes pakliusi užsienį. Jie taip ir nesurado nei kaip jis platinamas, nei kur jis platinamas, nei kas jį daro. Kažkokie žmonės išėjo į lagerius, tačiau jų darbą tęsė kiti. Buvo laikomasi labai tikros konspiracijos, labai stiprios, labai, nežinau, kaip iš kokių šnipų filmų galima kai kurias istorijas manyti pasiskolinus esant. Bet tai tikra tiesa, kai filmavome toje tikroje AB spaustuvėje Kaune, kur buvo spausdinama katalikiška literatūra ir taip pat kita drausta literatūra. Tai yra karo muziejaus dalis. Ten iš tikrųjų yra įspūdingas dalykas, kai įeini į šiltadaržį, įstatai į tokią lysvę rankeną, pradė sukti ir baseiną su vandeniu, nuvažiuoja į šoną, atsiveria erdmė ir ten iš tikrųjų yra tunelis, kuris veda į slaptą spaustuvę, kurioje 10 metų buvo spausdinami įvairūs antitarybiniai ir religiniai leidiniai. Broliai, nepasenkite savo dvasia. Jaunimas turi būti veržlus, nepaisas jokių sunkumų, nes jį degina dideli siekimai. Jaunieji broliai, nepaisykite sunkumų ir išmokite rimtai aukotis, nes kur nėra aukos, ten nėra nei meilės. Kaip gerai, kad tiesos žinias skrieja per visą pasaulį ir tie kagėbistai, jie nieko negali padaryti. Nieko.
Tai yra mūsų tautos jėgos rusenimas po okupacijos tokiam dulkiam. Ir ta jėga pagaliau su sąjūdžiu išsiveržia, kaip žinom, išsiveržia tūkstantiniais mitingais, išsiveržia mūsų visų tokia brolybė ir jausmų, kad kiekvienas žmogus artimas ir kiekvienas žmogus yra tau giminė. Be to artumo vienas kitam nebūtų buvę sąjūdžio ir nebūtų buvę laisvos Lietuvos.